Kardinolas Sigitas Tamkevičius mini garbingą sukaktį. Kas jums buvo ir yra kardinolas Sigitas Tamkevičius ir kokius žodžius norėtumėte padovanoti jam šios sukakties proga? Kas man jis buvo ir yra, tai pirmiausia kunigas ir buvęs mano gimtosios parapijos klebonas. Ši pažintis buvo esminė ir liko tokia iki šių dienų. Dėkoti galėčiau už labai daugą, bet labiausiai norėčiau padėkoti už tikėjimą, kurį jisai liudijo. Tas liudijimas buvo toks ryškus, kad ir matomas, kad aš sakyčiau, jisai buvo tikėjimų skelbimas. Žodžiu, moralais tikrai jisai mūsų nevargino. Kybartuose pamokslai būdavo trumpi 10-13 minučių sekmadieniais ir 2-3 sakinių šiokiadieniais. Ir tų kelių gilių minčių žmonėms pakakdavo visai savaitei. Namai klebono visada buvo atviri, svetingi. Ir svarbiausia, kad bažnyčiai mums beveik visiems buvo tiesiog namai. Patikėkit, kad tas žinojimas, kad tu savas bažnyčioj ir tas jausmas, nu, jie labai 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 yra svarbus. Visko tiesiog nu, neišsakysiu, bet apie bažnyčią ir bažnyčioje vyko mūsų ne tik sekmadieninis, bet ir kasdienis gyvenimas. Žinoma, jis buvo ne visada rožėmis klotas, nes parapijoje buvo trys areštai, daugybė tardymų, kratų, čia neišpasakosiu, bet per tai mes, aišku, brendom, galėjom irgi liudyti savotiškai, pasitikrinti, kas esame. Nedaugia žodžiaudama, aš sakyčiau, savo ir visų kybartiečių vardu galiu, noriu ir galiu pasakyti ačiū, labai talpų ačiū, eminencija, ir mums labai pasisekė, kad mes turėjome jūs. Jūs su kardinolu sieja ilgamečiai bendradarbiavimo ryšiai. Jeigu prisimintumėte trumpai darbą leidžiant Lietuvos katalikų bažnyčios kroniką, kaip manote, kodėl į šią veiklą tuometinis Kybartų parapijos klebonas Sigitas Tamkevičius pakvietė būtent jūs? Ai, manau, kad čia buvo labai viskas paprasta. Nu, čia taip aš manau. Nežinau, ką galvoja pats kardinolas, bet žinau, kad kronikai tada reikėjo talkininkų, nes 1980 metų pavasarį jų gretos buvo labai išretėjusius. 4 žmonės dauginę platinę kroniką, kitaip jai padėję buvo suimti ir nuteisti. O aš neseniai buvau baigusi lituanistikos studijas, priklausiau Šventos šeimos kongregacijai. Spėju, kad ne paskutinėje vietoje buvo ir tai, kad esu kybartietė, tai mano dažnas grįžimas iš Kauno į Kybartus pašaliniai akiai nekels kažkokio didesnio įtarimo, negu visiškai naujo žmogaus pasirodymas. Žodžiu, tai trumpai sakant, tai man atrodo, kad supuolė labai daug atsitiktinumų. Laikas, vieta, aišku, kardinolas savotiškai nu, turėjo rizikuoti pasitikėdamas. O man pačiai tai buvo tokia didelė malonė, nes per tą laiką labai intensyviai visom prasmėm daug ko mokiausi ir tikiu, noriu tikėti, kad kažko išmokau. Jums visą gyvenimą kovojančią už laisvę, nepriklausomybę, socialinį teisingumą aktualūs be abejo išlieka ir šiandienos iššūkiai žmonijai. Neseniai Vatikane baigėsi vyskupų sinodas. Jūsų akimis žvelgiant, kokias pagrindinės gairės bažnyčiai tikintiesiems brėžia jo dokumentai? Aš manau, kad jūsų klausimas labai platus ir aš jį tikrai neatsakysiu išsamei ir net nebandysiu, nes manau, kad mes tebesame to proceso dalyviai dar. Aš tiesiog pasakysiu, kuo džiaugiuosi, kad man apskritai džiugu, kad sinodas vyko ir manau, kad jis toliau tęsis ir vyksta. Vilties teikia įsivardyjimas, kad mes turim bėdų, kad esam visi absoliučiai sergantys ir galbūt dėl to kartais sunku atpažinti šiandienos iššūkius ir kaip jiems atliepti, turėti tą jutimą, kur Dievas kviečia. Bet jo pat žinojimas, kad tau reikia gyti, man atrodo, kad čia yra vienas iš svarbiausių pripažinimas ir aš čia matau didelę bažnyčios viltį. Asmeniškai mano didžiausias noras, pirmiausia, kad atpažintume ir gytume iš klerikalizmo apraiškų. Ta prasme, kad nekaltinti vieni kitus, bet atpažinti ir gyti, nes mes visi, išventintieji, pašvestieji, pasauliečiai, turim to, tos nuostatos veikti iš galios pozicijų. Ir mane labiausiai jinai žaidžia, kai to nereikia, o mes tai darom. Vieni veikiam iš galios pozicijų, kiti iš tokio
nepatogumo įpročio palaikom tą reiškinį. Manau, kad klerikalizmas yra viena tokia iš įsisenėjusių ligų, kuri eina iš kartos į kartą, iš amžiaus į amžių. Gyvename ypač neramų laikotarpį. Vyksta didžiuliai karai. Žūsta tūkstančiai niekuo nekaltų žmonių. Sugriauti ir toliau grenami kelių kartų likimai. Kaip manot, kodėl šiame pasaulyje taip įsivyravo blogio jėgos? Ar jūs manot, kad jūs kažkada nevyravo, nu, kad jų nebuvo, nesakau, kad vyravo, bet taip matom būdu. Žinau, kad visi laikai buvo panašus, kad ta civilizacijos sluoksnis mus labai dengiantis, mūsų civilizacijos sluoksnis, jis yra labai taip patį žmogų labai plonas ir jų nuolat yra. Ir kad atsakomybę turim tikrai, pripažįstu, kad šie laikai baisūs, labiau galbūt matomo, nes technologijos tai leidžia matyti, žinoti, anksčiau negirdėdavom tiek. Bet atsakomybę prisimti, manau, kad turėtumėm visi už tai, kad karai prasideda kiekvieno širdį pirmiausia. Ir man atrodo, kad čia gali daug dalykų vardinti, bet man atrodo, aš labiausiai suprantu va, tą laikmetį, kai atpažįstu, kad esam tokia tendencija būti be dievų. Tas be dievų, be absoliuto būvis žmogaus. Tokia tendencija neigti objektyvę tiesą. Žmogus pats nori pažinti, kas gera, kas bloga. Žodžiu, vaikštom apie tą patį medį, apie kurį vaikščiojo pirmieji tėvai. Ir tada mes ragaujam tuos pačius vaisius, nes vieni vaikšto, kiti apsimetam, kad viskas čia gerai, nes patogu, politiškai, ekonomiškai, visaip. O jau paskui, kai pamatom, tai būna tragedija. Ir labai labai įsimintini man buvo vieno tokio, neseniai klausiau rabino žodžiai. Jisai tos ilgos, tokios gana ilgos paskaitos, pagrindinė mintis tai buvo tokia, kad pasaulis save įsivarė į kampą šiandien. Ir sprendžiam tokius klausimus, kurių be naujo testamento, be Jėzaus skelbiamos moralės spręsti yra tiesiog neįmanoma. Karas įvairūs neramumai skaudžiai paveikia kiekvieno žmogaus dvasinį pasaulį, psichiką. Tai dažnam kyla klausimas, kaip išgyventi, kaip nepalūžti arba kaip dažnai sakoma neišprotėti. Geras klausimas, norėčiau žinot, bet aš nežinau, ar toks atsakymas, ar toks receptas yra. Tikiu, kad ieškom savo būdų kiekvienas, kaip nepaskęsti to jūroje. Ir ne tai, kad nepaskęsti to skausmo jūroje, bet mes kaip krikščionys, manau, turim švęsti gyvenimą, kol galim. Nes atsisakyti negyventi savotiškai, nesidžiaugti, nedėkoti už gyvybės dovaną, tai nu, iš anksto pralaimėti. Ir turbūt gyvenam visi tokioj pačioj schemoj šiandien. Pirmiausia, tai buvom labai sukrėsti, kas ištiko pasaulį, kas vyksta. Tada nuolat sekam daugiau ar mažiau žinias, nes kaip kitaip ir viskas čia gerai. Bet po kurio laiko tas, nu, aš jaučiu savyje, kad tas smurto kančios vaizdų lavina, ta bejėgystė, kuri labai skaudina, tiesiog pradeda paralyžuot. Atima jėgas veikti, veda į neviltį ir praktiškai aš būnu dėkinga, jei man kas nors primena, bena sustok, globalių problemų neįspręsi, ne tavo jėgoms ir gerai pagalvok širdį, ką tu turi daryti. Tikrai rasi atsakymus. Jeigu ilgiau nerandu, tai paprastai pasufliruoja, sako, spręs konkrečius klausimus. Pirmiausia, kaip žmogus turi neapleisti savo pareigų, kaip krikščionį neapleisti, kaip sesuo neapleisti maldos, pasitikėk Dievu, kad jis veikia juodžiausioj tamsoj. Ir įsitrauki labai konkrečią pagalbą tiems, dėl kurių tau skauda. Aukok. Aukok tai šaliai, kuri ginasi nuo agresijos. Įsijunki visas organizacijas, kuriuoms tu pritari, kuriomis tiki. Priimk konkrečius sprendimus, priimk pabėgusius iš karo zonos. Žodžiu, labai užsiimk konkrečią tarnystę. Nes tai padeda kažkaip išlaikyti tą viltį prieš neviltį. Ir man tai tikrai veikia. Ir aš manau, kad ir apskritai, jau kai būna labai blogai, tai mes krikščionys tikrai žinom, kad gėris laimės, nes blogis iš esmės negali tarti paskutinio žodžio. Nes tą žodį Jėzus jau ištarė, jis sakė, ramybė jums. Ir kiekvienai dienai, jeigu mes žiūrim į šventą raštą, yra ištartas tas ramybė. Ačiū Jums.